Šiandien kartosime mokyklinį tikimybių teorijos kursą. Mokykloje iš tikrųjų mokosi tikimybių teorijos ne tiek jau daug, yra tik tai didžiosios tikimybių teorijos dalies pradmenys. Ir visas tas kursas praktiškai, jeigu apžvelgti, 80% iš to kurso sudaro kombinatorika. Dešimt procentų klasikinis tikimybės apibrėžimas ir 10 procentų truputį sudėtingesni įvairūs uždaviniai, kurie jų esmės nekeičia. Praktiškai mes šiandien kartosime kombinatoriką ir klasikinį tikimybės apibrėžimą. Kadangi kombinatorika tarnauja klasikiniam tikimybės apibrėžimui, tai pradžiai supažindinsiu, kaip atrodo tas klasikinis tikimybės apibrėžimas, kokia jo esmė. Turime eksperimentą, kurio rezultatai, dar vadinami elementariaisiais įvykiais, yra tokie. Omega 1, omega 2, taip toliau, omega m. Iš esmė yra, kad rezultatų yra m, elementarūs įvykiai yra patys mažiausi įvykiai, jie jau nebedalomi. Tikimybės elementarių įvykių yra vienodos. Kadangi suma tų įvykių yra vienetas, o jų yra n ir jie visi vienodi, tai akivaizdu, kad kiekvieno tikimybė yra vienas iš n. Jeigu mes pasiemam atsitiktinį įvykį, omega i1, omega i2, taip toliau, omega ik, į indeksas nurodo, kad čia galbūt įvykiai imami nebūtinai iš eilės, tai tokio įvykio tikimybė susideda iš tų mažesnių įvykių tikimybių, omega i1, pridedam p omega i2 ir taip toliau plus p omega ik. Taigi tie įvykiai, kaip mes žinom, yra vienodi. Yra vienas iš n, plus vienas iš n, plus taip toliau, plus vienas iš n. Jų yra skaičius k, vadinasi, bendra formulė bus k iš n. Taigi klasikinės tikimybės formulė užsirašo taip, p nuo a yra k dalinta iš m. Praktiškai k yra elementų skaičius aibėje a, tai mes matom, jų yra k, n tai yra elementų skaičius didžiausioje aibėje omega. Dabar kodėl vadinamas klasikiniu tikimybės apibrėžimas? Todėl, kad jisai paprasčiausiai atsiranda tokiuose modeliuose, kuriuose yra kažkas vienodo. Pavyzdžiui, paprastas atvejis, eksperimentas, metame monetą. Galimi rezultatai herbas pinigas. Kadangi moneta simetriška, akivaizdu, kad tikimybė iškris herbą ar pinigų yra vienodas. Sakykime, jeigu A įvykis yra H, tai yra iškrito herbas, mes aišku skaičiuojam P. Čia K jeigu vienetas, nes į aibę A įeina vienas elementas, į omega didysis įeina du elementai, bus 2, tai tokio įvykio tikimybė yra 1/2.
Kitas eksperimentas, metame lošimo kauliuką. Lošimo kauliukė iškrenta nuo 1 iki 6 akučių, tai elementų įvykių galime žymėti skaičiais 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kadangi kauliukas simetriškas, mes laikome, kad kiekvieno kauliuko iškritimo tikimybė yra vienoda. Sakykime, kad A yra iškrito lyginis akučių skaičius. Taigi mes turim 2, 4, 6. Aišku, mes dabar galim suskaičiuoti, kiek yra elementų įvykyje A. Yra 3. Omegoje yra elementų 6. Vadinasi, tokio įvykio tikimybė, kai iškris lyginis akučių skaičius, yra 3/6. Čia aš parodžiau, kaip atrodo paprasčiausiais atvejais, bet dažniausiai eksperimentų metu galimi įvykiai yra daug sunkiau apskaičiuojami, daug sudėtingesni ir negalima taip paprastai skaičiuoti. Tai tada mums padeda kombinatorikos formulės. Kombinatorikos formulės tikrųjų turi 2 taisyklės. Pirma kombinatorikos taisyklė yra sudėties. Kokia jos esmė? Įsivaizduokime, kad mes turime n elementų, tikim kažkokioje aibėje A, ir k elementų aibėje B. Tos aibės gali būti tie elementai ir iš vienos, ir iš kitos yra sumaišyti. Čia galite įsivaizduoti, pavyzdžiui, turime kokius nors baltus rutulius, čia juodus rutulius, sumaišyti ir mes norime ištraukti vieną rutulį tų visų rutulių, tai keliais būdais mes jį galim išimti, tai mes galim iš tikrųjų n+k būdų. Taigi yra paprasčiausia sudėties taisyklė, jinai nėra tokia labai sudėtinga. Kokie gali būti uždaviniai? Pavyzdžiui, įsivaizduokime, kad mes turime dėžę, kurioje 15 sveikų obuolių ir 5 sukirmyje. Obuoliai sumaišyti, mes imame vieną obuolį. Keliais būdais mes galime paimti obuolį. Aišku, mes galime paimti 20 būdų. Jeigu mes dabar paversime uždavinį su tikimybėm, tai įsivaizduokit, kad ant medžio kabo 15 sveikų obuolių, 5 sukirmyje, ir jūs sėdite po medžiu ir jums nukrito vienas obuolys ant galvos. Kokia tikimybė, kad nukrito sukirmijęs obuolys? Tai jeigu mes taikysim schemą, kur išrašysim visus galimus obuolius, tai, pavyzdžiui, įsivaizduokime, kad sveiki obuoliai tai yra nuliukais pažymėti, tai mes turėtumėm išrašyti jų 15, sukirmyje tegu būna tokie. Jų mes išrašome 5. Taigi jų yra 5, bet svarbiausia, kad skaičius n, jį kartais galime žymėti kaip modulį, yra 20. Dabar sukirmijus jų yra 5. Jeigu mes įvykį A rašytumėm, tai turėtumėm išrašyti tuos 5. Taigi 1, 2, 3, 4, 5. Ir mes čia matome, kad K, kas yra skaičius aibės A elementų, yra 5. Taigi pagal klasikinį tikimybės apibrėžimą, tikimybė A yra 5 dalinta iš
20. Taigi dabar antra taisyklė. Antra taisyklė yra, kaip nekeista, svarbesnė, tai yra sandaugos. Įsivaizduokime, kad mes turime dvi aibės, tai gali būti dvi dėžės, aibė A ir aibė B. Pirmoje aibė yra N elementų, antroje aibėje K elementų. Ir mes sudarome poras XY. X yra iš aibės A, Y yra iš aibės B. Keliais būdais mes galim sudaryti tas poras. Tai mes galime sudaryti N daugytą iš K būdų. Ir tai yra sandaugos taisyklė. Šiaip jin labai dažnai naudojama kombinatorikos formulių išvedimuose ir šiaip uždaviniuose. Žiūrėkime, kaip jinai gali veikti. Sakykime, mes turėjom lošimo kauliuką. Būna eksperimentas, kad 2 kartus metame lošimo kauliuką. Taigi mes turime poras XY. X'as pirmo kauliuko akučių akutės. Tai aišku, X'as gali būti nuo 1 iki 6. Y'as irgi nuo 1 iki 6. Jeigu mes nemokam kombinatorikos formulių, mes galim paprasčiausiai viską išrašyti. Tai kaip atrodytų, reiškia galima porą 1, 1 ir taip toliau 1, 6. Dabar pirmam kauliukė, sakykime, 2 akutės, antram 1 ir taip toliau 2, 6 ir taip toliau. Taigi pirmas kauliukas 6 akutės, antras 1 ir taip toliau, paskutinis bus 6, 6. Mes matome, kad turime taip 6 elementus ir taip 6 elementus. Jų bendras skaičius, aišku, bus 6 daugyta iš 6 bus 36. Jeigu mes būtumėm taikę sandaugos taisyklę, mes būtumėm žinoję, kad galėjome mes iš karto 6 sudaugyti su 6. Ir žiūrėkim, kitas gali būti uždavinys. Sakykime, kad klasėje yra 12 merginų ir 8 vaikinai. Mes norime sudaryti porą. Akivaizdu, kad į porą įeis viena mergina ir vienas vaikinas. Taigi, keliais būdais mes galime sudaryti porą. Akivaizdu, kad mes čia turime X ir Y. X galimų reikšmių aibė, tai gali būti viena mergina, pirma, antroji ir jų gali būti 12. Čia gali būti 8. Mes sudauginam ir gaunam bendrą skaičių. Keliais būdais mes galime sudaryti porą. Matom, kad pakankamai daug būdų. Modifikuokim tą uždavinį ir sakykime, kad iš klasės, kurioje yra 12 merginų ir 8 vaikinai, šiuo atveju tai bus 20 žmonių, atsitiktinai atrenkame 2 mokinius, kokia tikimybė, kad tie mokiniai sudarys porą. Tai aišku, tai bus iš tolimesnių kombinatorikos uždavinių, bet patartina šiuo atveju rašyti schemą 12 plus 8 vaikinai. Mes iš 20 mokinių imame 2. Čia tvarka mums nesvarbu, svarbu, kad būtų skirtingi žmonės ir akivaizdu, čia yra viena mergina ir vienas vaikinas. Merginas galime rinkti iš merginų, vaikinus iš vaikinų.
Tai tokio įvykio tikimybė yra apačioje bus C2 iš 20, viršui C1 iš 12, daugite C1 iš 8. Matome, kad čia, nes vėl daugybos taisyklė. Dabar aš nekomentuosiu, kas tas yra C ir ką mes čia padarėme. Ateityje mes tą pamatysim. Taigi, yra dvi taisyklės kombinatorikoje ir 3 poros formulių. Jos turi pavadinimus. Gretiniai, kėliniai, deriniai. Jeigu nėra kas nors papildomai pasakyta, tai yra laikoma, kad ėmimas buvo elementų be pasikartojimų. Taigi, reiškia, mes turim atvejį be pasikartojimų ir kitas atvejis su pasikartojimas. Taigi yra 3 atvejai, dar po 2, tai bus 6. Dar tas buvo 2 taisyklės, 7, 8. Reiškia, iš vis 8 formulės, apie kurias mes kalbėsim, 2 pakalbėjom. Taigi dabar mes nagrinėsim atveją be pasikartojimų ir gretiniai. Jo esmė yra tokia, kad mes turime n objektų, aš jo žymėsiu A1, A2, taip toliau, AN. Iš tų objektų aš turiu paimti rinkinius, iš kuriuose būtų K objektų. Ir juos aš žymėsiu AI1, AI2 ir taip toliau AIK. Čia esmė pakol kas nekalbama, kaip jie yra imami, svarbu, kad jų skaičius yra elementų K ir mus domina, keliais būdais mes galime tos objektus paimti. Mes dabar išviesim formulę ir aš papasakosiu, kaip reikia samprotauti ir jeigu mes žinosim, kaip formulę išvesti, mes jau galėsim ir jau taikyti. Tai jeigu čia yra n elementų, aš noriu paimti vieną elementą, aš jį galiu paimti n būdų. Taip, įsivaizduokim, kad mes tą vieną paėmėme ir toj krūvoj liko n-1 elementas, reiškia sekantį, aš galiu paimti n-1 būdų. Ir kaip jau mes žinoma, kad jeigu viena krūva buvo antra krūva, tai bendras skaičius jau gauna sandaugą. Sekantį elementą aš galėsiu, aišku, paimti n-2 būdais ir taip toliau. Ir paskutinis bus n-k plus 1. Kodėl čia yra plus 1? Todėl, kad bendras skaičius čia turbūt k. Jeigu čia 1, 2, 3, 4, čia jie visus skaičiuojant yra k. Tai yra tiek būdų aš galiu paimti k elementų iš n. Tokie junginiai vadinami gretiniais ir jie žymimi AK iš n. Reikia pastebėti, kad svarbi tvarka. Taigi, čia mums paimti yra svarbi tvarka. Iš tikrųjų, tai tos, kurios pabraukiau, tai čia bus svarbi tvarka, deriniuose nebus svarbi tvarka, svarbu, kad būtų skirtinga sudėtis. Taigi dabar pasižiūrėkime praktiškai, kaip veikia ta formulė. Sakykime, kad mes turime 9 žmonės. Iš jų mes norime atrinkti 4
4 pareigybėm. Keliais būdais mes galime atrinkti. Akivaizdu, jeigu aš paimsiu 4 žmonės, 4 pareigybės ir jeigu juos išrikiuosiu kitaip, tai jau bus svarbi tvarka, bet čia reiškia, jinai mums ir svarbi. Taigi, keliais būdais. Jeigu aš nežinau praeitos formulės, tai aš, aišku, vieną iš tų 4, pirmą galiu išrinkti 9 būdais, iš viso aš renkuos. Jau vienas yra išrinktas, sekantį aš renkuos 8 būdais, dar sekantį 7 ir 6, nes 1, 2, 3, 4 būdai. Ir mes matom, kad mes čia taikėme A4 iš 9 formulę. Aš dabar nedaugysiu, nes jeigu tokius veiksmus atliksiu, tai daug laiko užims, bet mano tikslas yra parodyti formulį kitokią, kad jau būtų viskas aišku, o aritmetika tai čia savarankiškai kiekvienas žmogus dalis. Dabar pažiūrėkim, kaip veikia praktikoje uždaviniai. Pavyzdžiui, sakykime, turime 10 kaladėlių. Sunumeruotų nuo 1 iki 10. Kaladėlės mes išdėstume į vieną eilę. Kokia tikimybė, kad atsitiktinai sudedant kaladėlės, jos išsirikiuos didėjančia tvarka? Akivaizdu, kad mes čia turime A 10 iš 10. Šiuo atveju tai būtų pirma kaladėlė gali būti parenkama iš 10 atvejų, tai bus čia 10, 9, 8 ir mes taip judėsim iki, nes čia turi būti 10 kartų, tai gal 10 faktorialą. Didėjančia tvarka kaladėlės gali susidaryti, aišku, tik tai vieną kartą, kai bus pirma 1, antra 2, 3 ir taip toliau iki 10. Taigi čia aš gavau bendrą skaičių kombinacijų ir vienintelė palankė tai yra didėjančia tvarka K lygu 1. Ir tokio įvykio tikimybė yra P nuo A yra 1 dalinta iš 10 faktorialą iš 8. Neskaičiuosiu, čia yra milžiniškas skaičius. Taigi dabar, kas yra 10 iš 10? Praktiškai aš truputį peršokau į sekančią formulę, kuri vadinasi kėliniai. Jos esmė yra tokia, kad aš vėl turiu n objektų A1, A2, taip toliau AN. Iš tų objektų aš imu n objektų AI1, AI2, taip toliau AIN. Akivaizdu, kad tvarka svarbi. Jeigu tvarka nebūtų svarbi, tai iš n objektų aš galėčiau n paimti tik vienu būdu, tai būtų pats neįdomiausias variantas. Ir kadangi tai yra ankstesnio greitinių atveju ir truputį tęsinys, tai mes turim iš tikrųjų A n iš n. Pirmą n kartų galim paimti. N minus 1 ir taip toliau bus, aišku, 1 ir bus n faktorialų. Pavyzdžiui, dabar, sakykime, turim kitą uždavinį. Turime 4 kaladėlės. Aišku, galime jas piešti. Šiaip patarčiau mokiniams visą laiką kažką truputį pasižymėti, nupiešti, nes kombinatorika mėgsta tokius dalykus.
Ant tų kaladėlių užrašytos raidės A, L, I, N. Taigi, jos sudėtos kaladėlės viena eilė. Kokia tikimybė atsitiktinai sudedant kaladėlės gauti žodį lina? Taigi mes matome, kad mes čia turime kėlinius ir surašyti raidės į tas kaladėlės. Mes turim 4 kaladėlės ir čia tvarka yra labai svarbi. Taigi mes turim M4 faktorialai kombinacijų. Liną, akivaizdu, galima užrašyti tik vieninteliu būdu. Taigi, K lygu 1 ir tikimybė tokio įvykio yra 1 dalinti iš 4 faktorialas. Tikiuosi, mokiniai žino, kaip tą faktorialą apskaičiuoti. Taigi, kėlinius mes baigiam. Dabar yra deriniai. Tai junginiai, kurie man labiausiai patinka, nes čia tvarka jų nebesvarbi. Taigi, užtat ir uždaviniuose jų gaunasi kitaip. Taigi, mes vėl turime N objektų. Juos žymėsiu taip pat. A1, A2, A3 ir taip toliau AN. Iš tų objektų aš vėl atrenku K objekto, taigi bus A į 1, A į 2 ir taip toliau A į K. Tačiau dabar tvarka nesvarbi. Taigi tvarka nesvarbi. Mes žinom, kad pirmą elementą paimti iš N aš galiu N būdų, jį paėmiau, lieka N-1, sekantį paėmą N-1 būdų, dar sekantį N-2 ir taip toliau N-K plus 1, taigi čia sandaugoje elementų yra K, tik tai tiek, kad tas K čia buvo įjungta ir jų tvarka. O K elementų pats savaime, jisai gali keisti tvarką K faktorialas atveju. Vadinasi, jeigu aš iš to padalinsiu K faktorialą, tai reiškia, aš visus atvejus, kurie atsirado dėl tvarkos keitimo, aš juos panaikinu ir gaunas skaičius kombinacijų, kur vienas rinkinys nuo kito skiriasi tik tai savo sudėtimi. Taigi čia formulė gaunas C, K iš N. Pavyzdžiui, jeigu tai yra 3 iš 10, tai tą formulę aš rašau 10 ir vienetų mažesnį 9, 8. Aiškiai viršui parodyta, kiek aš čia mažėjau, kiek kartų. O apačioje aš rašau 1 daugintą 2 daugintą iš 3. Taigi taip atrodo ta formulė. Ir tuo pasižymi, kad jeigu aš turiu skaičių, sakykime, 7 ir 10, tai aš galiu pritaikyti surašyti 10 minus 7. Čia 10 ir čia gausis C3 iš 10, nes toj formulė, kai didelis skaičius, ten jie kartosis, paskui jie išsiprastins ir lieka taip. Taigi, susipažinome su deriniais, o dabar pažiūrėkime, kokių galime uždavinių. Jeigu yra paprastas, jeigu jūs atsimenat, mes kai turėjom 9 žmonės, ir iš jų norėjom parinkti 4 ir mums tvarka nesvarbi, tai mes galime, aišku, parinkti keliais būdais. C4 iš 9, taigi būtų 9, 8, 7, 6 ir apačioj 1, 2, 3, 4. Tai
Taigi tiek būdų aš galiu parinkti. Dabar, sakykime, sudėtingesnis uždavinys klasėje. Klasėje yra 14 merginų ir 26 vaikinai. Patartina viską paversti schema. Čia sudedam, geriau rašyti priekį sumą, o ne toliau. Taigi, kiek yra 30, 40. Suma yra 40. Man reikia iš klasės atrinkti komandą iš 5 žmonių, taip, kad komandoje būtų 3 merginos. Taigi aš rašau 3 merginos. Pagal nutylėjimą gal dar tilpti komandą 2 vaikinai. Taigi 3 merginas aš galėsiu parinkti iš merginų, vaikinus iš vaikinų. Akivaizdu, kad man čia nesvarbu išsirikiavimas, man svarbu, kad sudėtis skirtųsi komandoje. Taigi čia taikau klasikinį tikimybės apibrėžimą, kur C5 iš 40 nurodo keliais būdais, aš galiu atrinkti 5 žmonės iš klasės mokinių. Po to viršui 3 merginas aš galiu atrinkti iš 14. Čia vėl daugybos taisyklė. Dauginu ir čia C 2 vaikinus iš 26. Atlieku veiksmus ir aš gaunu tikimybę. Čia yra. Taigi mes čia susidurėme su schema, kuri yra universali. Įsivaizduokit, mes turim kažkokių objektų N, tarp kurių yra, sakykime, M vienos rūšies, kokių gerų, ir plus, aišku, jų nutylėta, N minus M blogų elementų. Čia, aišku, galbūt vyrai, moterys, čia geros detalės, blogos detalės, nelabai svarbu. Aišku, čia gali būti elementų ir daugiau, bet aš manau, kad jeigu mes žinosime, kaip dirbti su 2 elementais, mes galėsime ir daugiau pritaikyti. Taigi dabar mums reikia iš N paimti K. Ir kokia tikimybė, kad tarp tų K bus R gerų. Taigi vėl nutylėta ir akivaizdu, kad kitokių gali būti K minus R, nes bendroje sumoje turi duoti K. Taigi gerus galiu aš imti iš gerų, blogus iš blogų. O tokio įvykio tikimybė, aišku, apačioje, čia man svarbi yra sudėtis, taigi aš taikau C formulę, CK iš N didysis viršui, C R iš M, dauginu C K minus R iš N minus M. Pavyzdžiui, turėjom su mokiniais pavyzdį, galim turėti, dėžėje yra 50 detalių, tarp kurių 20 gerų ir 30 blogų. Atsitiktinai atrenkame 4 detalės. Kokia tikimybė, kad tarp jų bus viena bloga. Reiškia, 3 bus geras. Taip, taikom tą pačią schemą. P nuo A. Apačioje C4 iš 50, C3 iš 20, daugita C1 iš 30 ir taip toliau. Taigi mes pažiūrėjom atvejus,
kur buvo išnagrinėti be pasikartojimo. Pasikartojimo formulės yra šiek tiek sudėtingesnės, bet tam tikrų požiūrių yra įdomesnės. Taigi mes antras atvejas su pasikartojimu. Ką tai reiškia pasikartojimas? Tai reiškia, kad paimdami kažkokį objektą, mes jį grąžinsim vėl į tą pačią krūvą. Taigi, grėtiniai. Grėtiniai turime n elementų. Sakykime, A1, A2, taip toliau, AN. Iš jų imame K elementų. Reiškia, paimam vieną elementą ir jį vėl dedame į tą pačią krūvą. Reiškia, mes iš N elementų visą laiką turim tą patį N elementą ir imame K elementų. Aišku, mes paimsim A į 1, A į 2, taip toliau, A į K. Taigi, tvarka svarbi. Taigi, keliais mes būdais galėjom čia paimti. Mes galėjom paimti N pakeltą K. Čia tiek būdų. Pavyzdys. Sakykime, kad mes turime pradinę aibę A, B ir C. A, B ir C. Taigi mes matom, kad čia N yra lygu 3. Ir mums reikia paimti du elementus. Tada reiškia, K bus lygu 2. Sugrąžinimu. Pagal formulę mes, aišku, matome, kad 3 pakelta kvadratu bus 9. Taigi bus 9 kombinacijos. Ir dabar išrašykim, kaip jos gali atrodyti, tos kombinacijos. Taigi galim būti AA, nes mes A ištrauksim, A grąžinsim, taigi čia. Aišku, galiu BB, CC. O dabar visas, kokios gali būti jungtinės poros, pavyzdžiui, AB, BA, CB, BC ir CA ir AC. Mes turim 3 ant 3, taigi irgi gavom 9 kombinacijos. Taigi čia yra grėtiniai su pasikartojimais. Įdomiausi junginiai yra kėliniai. Kėliniai su pasikartojimais. Tai ką mes turim? Mes turime K grupių bendroje sumoje N elementų. Tai yra, galima įsivaizduoti, kad čia yra K urnų, aš jas numeruosiu, tai 1, 2, katoje ir pirmoje urnoje yra N1 vienodas objektas. Jeigu aš čia turiu rutulius, tai jie balti, jie visi, reiškia, turi formą, išvaizdą visiškai vienodą, net jie nėra sunumeruoti. Taigi dabar antroje urnoje aš turiu N2 kitų objektų. Aišku, jie bus tokios pat formos. Sakykime, čia yra juodi rutuliai. Ir taip toliau paskutinėje urnoje yra NK elementų, irgi tam tikros rūšies, sakykime, čia pusiau juodi. Taigi dabar man reikia iš tų visų elementų, taigi N1 plus N2 plus taip toliau plus NK, jų yra N. Man iš jų visų
reikia paimti n elementų. Jų tvarka svarbi. Taigi, iš n aš imu n, jeigu būtų tvarka nesvarbi, aš galėčiau, aišku, paimti vieną kartą, tik tai tiek, kad aš jau nebeišlaikysiu tos urnas. Reiškia, iš tų urnų viskas supilama į vieną didelę dėžę ir aš ten visai tos elementus paimu. Taigi, kaip atrodo realiai tos visos kombinacijos. Keliais būdais aš čia galiu juos paimti ir įmanoma tai suskaičiuoti. Iš tikrųjų, aš turiu n elementų ir žinome, kad jeigu aš tą n elementų keisiu tvarką, iš tikrųjų aš tai ją keičiu, tai aš galiu tvarką keičiant gauti n faktorialas atveju. Dabar pirmoje urnoje yra n1 elementas ir jie visi vienodi. Ką tas reiškia tas vienodumas? Įsivaizduokit, kad ten yra 3 balti rutuliai. Dabar aš juos išreikiau čia. Pirmas, antras, trečias. Jeigu aš tą trečią pažymėsiu čia, čia antras, kitas. Realiai jie nieko nesiskiria. Tai reiškia, kad tas n1 elementas, jie kaitaliojasi, jie vis tiek bus tik vienu pavidalu. Aš jų negaliu keisti n1 kartą. Aš juos turėsiu tik vienu kartu. O čia į tą įeina ir tie visi keitimai ir iš to n1. Vadinasi, aš juos turiu panaikinti ir dalinu. Tuos atvejus iš n1 aš padalinu. Tas pats yra ir su antra urna. Įsivaizduokit, kad aš čia turiu juodą ir čia juodą. Aišku, jeigu aš tą įrašysiu čia, tai nieks nepasikeis. Vis tiek čia tik tai bus galimas tik tai vienas užrašymas, vienas išdėliojimas, nes jie visi vienodi. Vadinasi, aš juos turiu irgi anuliuoti, dalinu šiandien 2 faktorialų ir taip toliau su visais kitais ir tai bus nk faktorialas. Taigi, aš turiu tiek būdų, tai paprastai rašoma įvairios raidės. Gal geriau aš jų ir nerašysiu. Mes matome formulę. Keliais būdais tai galim padaryti, mes taip ir darome. Tai dabar imkim kokį nors atvejį. Sakykime, kad aš turiu AA, BB. Taigi aš turiu tik tai, daug aš nerašau, nes jūs išrašyčiau dar vieną, tai būtų daug elementų. Taigi aš turiu čia tą patį atveją. N1 yra 2, N2 lygu 2, jų suma N lygu 4. Taigi, jeigu aš iš tų 4 elementų juos paimu ir grąžinu, tiek aš galiu čia skirtingų, aišku, pagal tvarką, kombinacijų padaryti. Taigi, pagal ankstesnę formulę aš galiu 4 faktorialas, dalinu iš 2 faktorialų, 2 faktorialų, suskaičiuokime, kiek čia būtų, 1, 2, 3, 4, 2, 2. Suprastinu, taigi yra 6 atvejai, tą viską užrašyti. Taigi aš ir rašau, taigi aš galiu rašyti AA, BB, taigi čia bus vienas atvejas, BB, AA, galiu AB, AB, BA, A, AA, BB, BB, AA. Taigi aš išrašiau tuos, kaip jie realiai atrodo, tos kombinacijos, nes gali
formulė ir tai man būtų nelabai aišku. Taigi, suskaičiuoju 1, 2, 3, 5, 6 atvejai, reiškia, visus išrašėme. Taigi dabar liko deriniai. Deriniais su pasikartojimu. Tai jau kažkas tokio fantastiška yra. Ir kodėl tai jūs taip pat sužinosit. Mes turime n objektų. Pasakykime, tai yra A1, A2, taip toliau AN. Iš jų man reikia paimti K objektų. Taigi aš gausiu AI1, AI2, taip toliau AIN. Atsiprašau. AIK. Dabar aš, jeigu paimu vieną elementą iš tų n, aš jį grąžinu. Ir taip toliau. Taigi, ir čia man svarbi sudėtis. Tvarka. Nesvarbi. Formulės aš neišvedinėsiu, kaip jinai yra, aš tik tai užrašysiu, kaip jinai atrodo. Pasirodo, skaičius tokių kombinacijų yra ck iš n su brūkšneliu. Ką tas brūkšnelis duoda? Jisai duoda, jeigu paverčiant į normalią c formulę, tai čia būtų n plus k minus 1 ir čia būtų k. Dabar pažiūrėkim, kaip veikia ta formulė. Sakykime, kad parduotuvėje yra 4 rūšių obuolių. Kokios ten gali būti rūšys, jūs žinot, saldiniai gali būti, žieminiai ir dar. Taigi, mes turim 4 rūšių obuolių. Tai čia, ką mes kalbame, tai, ką mes grąžiname tos, o čia reikia suprasti, kad yra didžiulės dėžės arba maišai, kur yra neišsenkamas kiekis obuolių. Taigi, čia yra 1 rūšies, čia 2, čia 3, čia 4. Taigi, mes ateiname į parduotuvę ir nusiperkame 8 obuolius. Keliais būdais aš galiu tos paimti 8 obuolius. Man čia sudėtis svarbi, taigi šiaip aš turiu, aišku, formulę C 8 iš 4. Įdomiausia tai, kad viršuje atsiranda skaičius didesnis už apatinį. Paprastai C taip negali būti. Mes turim formulę, taigi rašau C 8, 4 plus 8 minus 1 ir atlikus veiksmus aš gaunu, kad C yra 8 iš 12 minus 1 yra 11. Iš čia atimu iš 11 8 gaunu C 3 iš 11. Taigi tiek yra, jeigu išrašyti, tai aišku mes turėsim 11, 10, 9, 1, 2, 3. Štai tiek atvejų aš galiu nusipirkti 8 skirtingus obuolius, tiksliau rinkinius, vienas nuo kito jie skiriasi sudėtimi, nors vieno elementų. Matot, kiek daug būdų. Užtat gali kilti klausimas, o kaip tas atrodo, nors vienas būdas. Tai aš čia vieną išrašysiu. Pavyzdžiui, įsivaizduokim, kad aš paimu 8 obuolius iš pirmo rinkinio. Taigi aš vienetų žymėsiu 1, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ir dar tuose iš kitų imu 0, 0, 0. Taigi čia yra viena kombinacija iš tų visų. Aš aišku galėjau
iš pirmą neimti, iš antrą imti, rašyčiau 0, paskui vėl vienetus ir taip toliau. Taigi, dabar pažiūrėkim, kaip ta pati formulė yra suprantamiau susijus su, pavyzdžiui, mokykla. Sakykime, kad bibliotekoje yra knygų iš matematikos, fizikos, chemijos, iš 16 rūšių. Biblioteka gavo 4 užsakymus. Akivaizdu, kad jeigu aš paimsiu kokią vieną knygą iš tų 16 rūšių, ten tų knygų kaip ir beveik nesumažės. Vis tiek tokia pat knyga jinai dar bus. Tai keliais būdais aš galiu paimti 4 knygas iš tos bibliotekos, kur yra 16 knygų. Arba jeigu taip yra 16 vienodų tam tikrų knygų. Tai aš galiu, aišku, paimti C4 iš 16 su brūkšneliu. Tai būtų C4, 16 plus 4 minus 1, lygu C4 iš 19. Paverskim tai uždavinį su tikimybė. Kokia tikimybė, kad tos 4 knygos, sakytos, bus iš skirtingų rūšių paimtos. Taigi dabar aš, jeigu iš 16 imu 4 iš skirtingų rūšių, tai reiškia, aš taikau formulę C4 iš 16. Šiuo atveju tai bus tiek galimybių, tai yra K, o čia yra N. Taigi tikimybė yra iš bibliotekos, kur yra 16 rūšių knygų, paimti 4, kad jos būtų iš skirtingų matematika, fizika ir taip toliau. Ir tikimybė yra apačioje mes rašome N, tai būtų C. Tai 4 iš 19, C4 iš 16. Tiek būdavo, taip galima ir išskaičiuoti. Aš manau, kad apžvelgiu visas kombinatorikos formulės. Iš tikrųjų, kombinatorikos formulių, ypač mokykloje, yra labai sudėtingų. Ten į vieną uždavinio sprendimą gali įeiti keletą formulių, keletą būdų, bent kiek pastebėta, mokiniai yra neblogai ištreniruoti. Tai mano tikslas šiandien buvo supažindinti, priminti, kaip yra skaičiuoti, ir tai nėra kažkas labai tokio sudėtingo. Taigi, ačiū už dėmesį.